Nu tai sveiki, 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 sveiki atvykę į naują, nestandartinį žaidimą Stray arba kitaip ryžasis katinas. Nusprendžiau šiek tiek pailsėti nuo RP ir pailsinti jūs. Tai padarysim šito žaidimo ilgesnius epizodus su mažiau pakarpimų ir panašiai, kad pamatytumėt visą gameplayų. Niekad to nesudaręs, įdomu kaip išeis, o jūs mane galite palaikyti paspausdami subscribe ir like mygtukus. Ir kaip visada, šį video remia eneba.com, geriausi žaidimai geriausiam kainom. Spaudė nuorodos, užeini į enebą, įsirenki žaidimą ir seni žaidi. Kas gali būti lengviau? Užsiperki žaidimų, vis tiek vasara, orų nėra. Ką daugiau seni veik? Va, kažakas jau kniaukia. Sako, įsternai startuok. Žiuojam, pasižiūrėsim, kas čia per žaidimas. Nepamirškite prisijungti prie mano naujo, šviežio Discordo. Kartu bandysime sukurti draugišką ir bendraujančią bendruomenę. Pasiekus 1000 narių, darysiu konkursą, kuriame galėsite laimėti Steam žaidimą iki 15 eurų. Nuoroda rasi aprašyme. Kas čia, mano draugeliai kažkokia? Žiūrėk, ryžas katinas. Draugai čia mano, čia šeima mano. Kas čia? Čia bratuha? Broli. Irgi kažkoks panašus labai juodas. Ką papasakosi? Ai, čia pasižaisti po sodėgą galima. Daro, bratuha. Taip, nuprausia mane, murzius aš tipo. Ryžasis katinas, murzius. Einam prie kito. Opa. UFC. Turgi, turgi, turgi. Nelūp tik, broli. Nelūp. Pasiuostikit, pasitrinkit biškį, nes viskas išvarau aš. Tai kelionė. Bet tai panikė po liubomu. Arba motina. Gerai, ką, viskas, judu. Ai, reikia išsimiegoti, jaučiu. Išsimiegoti iki ryto ir... O kaip jūs čia užsilypot iš vis? Kaip čia pateko? Atsargiai, draugelė, atsargiai, žinok. Suvalgysiu aš tave. Jeigu turit katiną, jeigu aplamai gyvūnus mėgsta, tai paspauskit laiką ant šio vidoso. Nu ir kaip iš čia? Tokie parkūro skylai pas ryžą katiną. Normaliai jisai čia varo. Čia mūsų, kaip sakant, chata, ne? Mūsų šeimos bendrijos chata. Čia visas va šitas. Žiūrėk. Opa. Toks. Kažakas. Bet jūs pažiūrėkit, kaip jis gerai čia padarytas. Pasakys juda irgi. Ir ausis juda, žiūrėkit. Ausai juda? Ausai nejuda. Reikia išsiaiškinti, kur čia eiti. Čia kažką rodo man. Nu, bėgam. Bėgam, bėgam. Nuksėt galim? Prikolas. Man įdomu, koks šio žaidimo tikslas yra. Išsiaiškinsim. Kažkur reikia nueiti, kažką padaryti, ar ką čia reikia. Va, nagus reikia pasigalas biškį. Lengvai. O, jo. Čiuk, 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 čiuk. Išsibraižyti. Nu, protingas ryžas katinas, ką aš galiu pasakyti. Nedrasko baldų, nudrasko medį. Kaip tu čia užšokai? Tipo, toks šuolis geras pasi. Žiūrėk, opa. Visa hebro judam, visas gengas. Atsigeriam biškį, palaukit, atsigeriam. Gerai, užtenka, bėgam. Atsistiprinom. Judam, judam, judam.
Ei, balandžiai! Supratau, į sieną įskrido. Tokie be baimiai katinai, tai jūs čia nebijot įkryst. Ryžikas, tu neįkrysi čia? Judam, davai čia. Išnagrinėsim šitą chatą. Mūsų skvado. Op, op. Toks šoklusis, be baimis. Realiai nesu niekas žaidęs kažko panašaus. Bet su gyvūnu judėčiau, va tai va. O ypač su katinu. Kažkoks liftas čia. Ar ne liftas čia. Kažkokios platformos. Žiūrėk, jeigu aš užšoksiu ant platformos. O, jinai juda. Žiūrėk dabar. Nusileisimės. Leidžiamės. Eilutė visi sustojom. O čia kaži bus kažkokių enemy, ar ne? Tipo, kad reikėtų daužyti su jais. Nebijok, šok. Tik... Eik tu! Katin... Padėkit! Padėkit, katinu! Seni. Už... Eik tu! Už ką? Už ką, dėdė? Dabar bomžinė kažkokiam atsiradęs katinas. Tai ką jis čia vienas dabar? Nei draugelių, nei nieko. Kas čia miauksi? Šeima mano miauksi. Tai tipo tu neužlipsi čia? Seni blekiautino. Blekiautino katinas, laikykis. Laikykis, katinė. Davai, ryžas, laik... Oi, ką tu čia šiukšlės valgai? Ant tiek sunkus ryžojo katino gyvenimas, kad šiukšlės jisai pradėjo valgyti net. O, kas čia? Kas čia? Ai, čia palauk, čia ne katinas valgo šiukšlės. Tai kažkokios žiūrkės. Ratmanas čia? Čia bus daug ratmanų, man atrodo. Nu, katinas pasiruošęs kelioniai. Važiuojam. Išsiaiškinsim, kur čia kas. Kur čia kas vyksta. Pasiknaisiusim po šiukšlynės ir panašiai, reikia vis tiek maisto rasti. Nesiknaisiusi? Nu, kaip nori. Čia reik praeiti jau, čia žiūrėk, miestas jau. Miestas kažkoks. Dead City. Myręs miestas? O tai kur žmonės visi? Kodėl jis myręs? Kas čia atsitiko? Opa. Žiūrėk, ratmanas. Atei. Nu, katinė, rodik skilsus. Ką tu žiūri į mane? Streamina čia kažkas? Supranti mane kamerą? Aš ieškau savo šeimos šitos. Žinai, kur yra? Žino, sako. Nu gerai, einam tada. Jeigu žinai, tai rodik man kelią. Reikia čia gal paskui tas kameras eiti kažkur, ne? Kameros gal rodo man kelią. Kažkokius ženklus duoda.
Maistas mano. Žiūrėk, lavonas. Čia robotas? Kažkoks lavonas. Ženklai irgi rodo kur eiti. Čia kameros dar kažkur tai. Stebi. Tai kaip suprantu, mano tikslas grįžt pas šeimą. Help. Gerai. Ui, atsargiai, tik neįgriūk į šitą. Į šitą vandenį. Follow me. Kamerikės, jo, tai čia tos kamerikės ir išduoda, kur eit, man atrodo. Ženklai, kamerikės. Ne taip gal ir sunku čia, kas čia? Kibiriuks. Laučiu prisisemt vandenų. Ai, nu vandenuko prisisemt galiu. Atsigerti? Kur čia bėga tas vandenukas? Čia bėga, žiūrėk. Nu biš prisisemsim to vandenuko. Ne, prisemsim čia. Nebėga vandenuks. Tai kam man tas čia kibiras reikalingas? Nu bandom. Kažką su kibiru. Žiūrėk. Ai, tai čia seni. Ryžas katinas masto. Kaip, ką padaryti, mįslės visokias vykdo, mįslės užduotis. Ir taip toliau ir panašiai. Mįslių žudikas, ryžasis mįslių siaubas. Op, žiūrėk. Tai visas karbonkės išmėtysim, ar kas čia tokia yra. Žinai, kad apsidraust. Vdruką man galvos užkris. Žinai, kaip čia katinai mėgsta. Ypač ryžį tiek. Viską mėtyt mėgsta. Op. Op. Bet kad jis seni parkūristas, tai baisus. Parkūros kylai. Žiaurus. Op, op. Va, tai va. Tai čia dabar reikės man šokti jaučiu. Į tą, kur išdaužiau stiklą. Kažkas čia bus. Tu irgi tik nesusibraižyk. Letenu. Kas čia dabar? O. Pabraižyti baldus, aišku, būtinai. Kylimus visus nubraižyti. O pamyš pašikti. Nereikia. Dar šitą irgi ruskinį. Kylimą. Sovietinį. Lovikį atsigult. Pakimarin biški, ne? Nenori. Nu gerai. Išvartyti viską būtinai reikia. Seni, būtinai išvartyti reikia viską nuo stalo. Nes čia ne vietoj viskas guli. Viską reikia išvartyti. Čia iki katino gyvenimas. Ryžojo katino, ypač ryžojo. Viso, judam. Atsigersim biški. Pasistiprinsim. Formulės kažkokios. Čia gal korejiečių miestas kažkoks. Koks čia miestas? Myrės. Myrės miestas. Supratau. Ne vietoj čia tas kibiras, trauk tą kibirą. Opa, ui, liftas, žiūrėk koks. Liftioras. Pala, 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 žiūrkė, žiūrkė. Ateik čia, ateik, pagausiu. Kur pabėgot? Maistas mano, aš valgyt noriu. Kas čia toksai? Uik, tu androidas. Androidas. Jis kažką man nori pasakyti. Nu, pasakyk kažką man. Androidai. Up. Žiūrėk. Išjungi androidą. Androidai. Kelkis. Dėdė. Dėdė, kelkis. Nesikels, dėdė.
Kažkaip reikia čia man jį prikelt gal. Ar kažkokį draugą susirasti, androidą, kuris man rodys kelią namo. Op. Jam baterijų reikia gal. Ui, tu kas čia vyksta, seni? Nusisukau, sekundėj. Kas čia vyksta? Bėgam, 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 bėgam. Puola, žiūrkės. Žiūrkės, seni, puola. Bėg, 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 ryžas, bėg. Braukitės nuo manęs. Bėg, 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 bėg. Zigzagais, zigzagais, zigzagais. Hop, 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 hop. Bėgi, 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 bėgi. Čia jų per daug, seni. Čia bėgam. Jau čia ne į tą pusę pasukau. Normaliai. Iš kur čia tu žiūrkiu tiek? Viskas. Seni, pabėgau. Opa, kas čia? Televizoriai. Follow me, follow me. Ui. Čia kaip reivo feste. Visokie lazeriai. Nu gerai, einam čia kažkur tai. Oi, šviesa išsijungi. Ne į tą pusę išmetį. Nu kur tu išmetį? Ja, pačia reik mesti. Op. Man čia patinka, seni, viską mėtyt. Nu realiai čia katino simuliatorius. Tai čia turi viską mėtyt. Jiegi viską mėgsta mėtyt, ypač nuo stalų ir panašiai. Kas turit katiną, tas žino. O kas neturi, tas įsigykit ir sužinosit. Op, protingas, ne, nu šitas tai protingas. Šitas tai seni protingas. Čia neįlynis ryžasis katinas. Myslių siaubas. Opa. O jeigu čia numesiu duš, irgi dušta. Čia moliniai tai turėtų dušti. O, kašiukas. Kamoliuks. Einam, pažaisim. Opa. Žiūrėk. Neina paimt kamulio. Galėtų vartai būti ir fulės kamuolys. Ai va, kašiukas yra, bet nu tikrai čia neįsmėtyt. Kaip aš tau čia mėtysiu, su katinu. Nebesvaik, įsternai. Myslių siaubas, davai dirbi. Čia va. Opa. Einam į chatą. Chatui. Vanduo čia bėga. Butelių primėtyta. Opa, žiūrėk. Čia neina taip pridentas baškos. Čia tipo aš pameuksiu ir man atsiranda užuominos? Ai, supratau, va. Va, apie ką aš kalbėjau. Myslių siaubas gi. Ryžasis myslių siaubas. Op, va, tai va. Doleris. Šaibų gausiu? O kam katinui šaibos? Kamerikės va visur stebi čia manekis.
Taigi čia decity, kur neįktų. Jau galvau, jis vėl tenais kažkur prasmegs. Nebegazdink mane, skatinė. Kiek žinau, šitas geimas kažkur apie 4-8 valandas gameplay'aus turi. Tai kažkur tikriausiai turėtų gautis nuo 4 iki 8 epizodų gal. Priklauso per kiek laiko pereisim, aišku. Ir po šių epizodų vėl pradėsiu filmuoti ir kelti RP. Bėgam. Opa, kas čia? Toks protingas elektrikas ryžasis. Ryžasis elektrikas, seni. Tai šokam iš ką. Oi, tu parkuristas. The flat. Hata. Čia viską išvartysiu. Butelius. Ką čia dar? Lempas. Ar galiu tą lempą išvartyti? Nejaučiu. Jungta radiją lauk. Need help. What the fuck? Žesai. Parašysiu to ženklą. Džek. Parašiau kodą. Kaip tikras hakeris, koderis. O, sukoduosiu toj. Sukoduosiu. Viskas. Važiuojam. Sukodavau žodžiu. Atsidarė durys, reiškia viskas yra gerai. Reiškia geras kodas buvo. Kas čia, ryšininkas būsiu aš. O, kam man reikia. Eit, duok. Op. Šito man reikia. Kažkur įstatyti reikės. Ai, čia visus reikia statyti, žiūrėk. O, šia dabar. O, tik čia. Op. Op. Nu ir paskutinį reikia rasti. Kur jis yra? Va. Susijungia viskas. Eik, tu čia žiūrėk spintos. Stumdosi. Nuhakinau sistemą. Kas čia iškrito? Nuhakinau sistemą. Kyborgo kapsulę. Kyborgų bica to išlys. Atšešita su bica. Gali būt. Galvą nukrito. Kyborgui. Op. Aš išmečiau. Mikroschema kažkokia. Ar kas čia? Kur čia įstatyta mikroschema? Kažkokios akys. Ai, va, išyta. Na, žiūrėjau, kai čia ryžasi, skatinas, hakina. Ui, tu atsargi. Kas čia draugelis mano bus? Ai, čia tų laikų musės gal kažkokios, žiūrėk. Seni kaimynai vėl čia grežia, vėl neduoda man filmuoti kontento. Ką tu bazarini čia? Ai, čia seni taškais bazarina. Aš tos neandertiolų kalbos nesuprantu.
Tvort, I'm free, thank you. Nėra už ką. Cat, cat, nu kas yra, ryžas, katinas. Neprisimeni vardą savo? Dūžės iš vystų čia buvai. Surinkau aš tavį iš dalių. B12. B12 busi? Ok. B12. Jo, jo, žinau, žinau aš viską, kaip čia ką. Follow me. Follow you? Ok. I follow you. Du raktus. Ai, čia jisai padės man. Eterį lau. Kur čia tu batarkių tau gauti? Uit, ai, čia tipo stationas bus toksai. Kur pasikraus jisai? Žiūrė, prikolas. Jė, tai ko aš toks sunkus dabar? Nelabai man čia patogu, žinot. Inventorius. Inventorių aš turiu dar. O galiu aš kažką čia? Kažkokį ginklą turėti kaip katinas. Kažkokias lazerinės akis, kad galėčiau tas žiurkės žudyti. Easy, very. Let's get out of this flat. Jo, jo, varom iš čia, man čia nepatinka. Alabiški. Iš pradžių reikia pasigalaisti nagus. Nu, varom. O, palauk. Žiūrėk, jisai čia gali. Select item. Ai, tipo su raktais atsirakint duris? Tai čia next level. Žiūrėk, dar ir prožiką turim. Uik, tu seniukai. Koks čia kodas? 1111. Netinka? 1234. Netinka kodas. A, nežinau, koks čia kodas. Tuoj atrasim tą kodą. Palauk, pašvies biš. Alio. Kur dingai? Pašvies biš. Rasim čia tą kodą toj. Code 3. Ai, va, čia yra kodas. Patrauk biški. 3, 7, 4, 8. Šiungta prožika. 3, 7, 4, 8. Opa! Judam, dėdė. Į naują pasaulį. Ryžasis. Su naujų draugelių savo. Wow, look at this place, very amazing, very good place, my friends. Elevator, important elevator, I know we need to go up. Mums reikia į elevatorių kažkokį. Tenais tipo kur yra? Va tenais toli. Ant to elevatoriaus ir pakilti naują miestą. Ar pakils ryžasis katinas į naują miestą? Sužinosit jau rytoj. Naujam ryžojo katino epizode. Ačiū, kad žiūrėjot, spaudžiam laiką, subscribe, šokam į naują Discord serverį, nuorodą rasi aprašyme, užsukam į nebą, užsiperkam žaidimų ir iki rytojaus, hebra. Iki.